Labas rytas, mėlyjei. Taigi dabar pusryčiauju. Yra ankstus rytas po 7:21 ir šiandien atsikėliau biškį anksčiau. Yra šeštadienis, bet šiandien važiuosiu į mokymus antakių formavimo, antakių architektūros kažkokius mokymus, žodžiu, eisiu. Ir jo, atsikėliau anksčiau ryte, saulė šviečia. Kaip matot, jau už lango pavasaris grynas. Ir jaudinuosi šiek tiek ir galvoju, pasiimsiu kamerą ir biškį pafilmuosiu, kaip čia šiandien diena eisis iš viso. Na, žinote, jau kai esi vyresniam amžiui, kaip čia vyresniam, man 32, bet jo, ir kažkaip naujus dalykus bandant, jau atsiranda tokia baimė. Bet viskas bus gerai, tikiuosi, ir praleisiu smagiai laiką šiandien, išmoksiu kažko naujo ir gausiu diplomą. Tai manau, viskas bus gerai, viskas pasiseks. Pabaig pavalgyti, reikia pasidažyti. Plaukus reikia apsirengti. Tai ką, mokymai jau baigėsi, ką tik parėjau iš mokymų, čia vyko Senamiestyje. Belamu, man atrodo, vadinasi ta įmonė. Ir jo, šiek tiek jaudinuosi prieš mokymus, bet praėjo visai sklandžiai viskas ir galiausiai gavau diplomą. Tai diplomas mano rankose jau. Nežinau, ar girdit mane gerai, čia daug triukšmas prie VC, dabar sėdžiu. Tai va, diplomas mano rankose. Ir jo, viskas gerai ir gavosi. Labai gerą turėjau modelį, kur antakiai gražus, tvarkingi. Tai labai daug nereikėjo ten ir jų pešioti ir panašiai. Tai va, tai nadažėm ir blakstienas, ir antakius. Pasimokinome, kaip formuoti tą antakį ir kaip susižymėti, schemą pasidaryti, kad galėtum gerai ir lygiai padaryti spalvą. Tai va. Tai dabar sėdžiu ir susitiksim su mano modeliu Edita, susitiksime kažkur atšvesti. Tai galvojam, čia į VC pagal nueisim, VCupą, ir atšvesim mano diplomą. Va, dabar sėdžiu, saulytėje, šviečia, šilta diena. Nauji pastatai. Va, atėjom tiksliau, Edita atvažiavo atšvesti, pasiėmėm kavytės, mačios, sumuštinukui, kanelių, atsigersim, dar gavau dovanų, tokių labai gražių iš Editos, ačiū labai. Tai Vadi Blum, nežinau, čia kažkoks brandas tikriausiai, ar ne? Šitas. Tai yra Odžar, tai yra iš Omano kilęs. Wow! Kuris turi tokį kvapą, šiek tiek smilkalinį. Tau turėtų patikti. Geras! Tai va, atšvesim, biškį pasėdėsim ir jo, kai grįšiu namo, biškį daugiau papasakosiu, gal plačiau apie visus mokymus. Labas rytas, mėlyjei. Taigi, šiandien jau kita diena, galvoju atsikelsiu ir jums normaliai papasakosiu, kaip ten vakar viskas praėjo, bet iš tikrųjų buvau vakar tiesiog pavargusi be galo. Grįžau, pavalgėm, čia pabuvom dar su šeima ir užmigau kartu su Austėja gal 9:30. Neįprasta man taip anksti eiti, gal kokią 10:30 einu.
tai jau visai nebegalėjau atlaikyti, tiesiog tai buvau pavargusi. Nežinau, kas čia susidėjo, nes naktį prieš iš tikrųjų mažai miegojau, kaip vėlai nuėjau miegoti ir tada galiausiai anksti keltis reikėjo, nes labai jaudinausi ir toks gavas matyti dalykas. Tai žodžiu, tai buvau pavargusi, ten su autobusais dar grįžti reikėjo apie valandą laiko, nes retai važiuoja čia šeštadieniais. Žodžiu. Bet patys mokymai labai smagus, iš tikrųjų labai patiko. Galvojau, kad pergyvensiu, bet iš tikrųjų turėjau daug klausimų, tai drąsiai klausinėjau visko mokytojos, apie antakius, apie įsidarbinimo visą procesą ir panašiai, nes viskas įdomu. Tai daug sužinojau, daug informacijos gavau ir šiek tiek praktikos pasisėmiau, kaip daryti tos antakius. Iš tikrųjų, kad ir jau vyresniam amžiuje esi, reikia nenustoti galbūt mokytis naujų dalykų ir atrasti save kituose dalykuose. Niekada nežinosi, kada tau kažkas pasiseks, pavyks padaryti. Tai tiesiog reikia bandyti naujus dalykus. Ir aš džiaugiuosi iš tikrųjų, kad išbandžiau. Nors buvo tokių dviejonių kažkokių, bet dabar viskas labai aišku tapo. O dabar po truputį dar pasimsiu dar vienus mokymus apie laminavimą ir henos dar dažymą reikėtų pasimti mokymus, bet šiaip iš esmės jau po truputį irgi galėsiu ieškoti klientų ir po truputį daryti antakius ir treniruotis vis dažniau daryti tai ir tobulinti su mokymais. Tai dabar toks tikslas, o labai, labai džiaugiuosi iš tikrųjų ir kamerą pasiėmiau pagaliau ir tokia inspiracija vakar kilo, čia prisižiūrėjau užvakar, tai yra žiūrėjau tos video labai ilgai iki nakties, dėl to ir miegoti nuėjau vėliau. Tai žiūrėjau savo senus vlogus, kaip aš darydavau tos video ir labai kažkaip inspiracija kilo vėl pasimti kamerą, nes tas mano toks entuziazmas tada prieš 12-13 metų jau, kai pradėjau tas video šiek tiek po truputį daryti, niekur nedėdavau dar, bet tiesiog darydavau dėl savęs, mokindavausi kalbėti kamerą. Tai tas mano entuziazmas, tas toks kažkoks motivacija tokia daryti tos video visai kitokia buvo ir dabar galvoju, o kodėlgi taip pat nepadarius ir dabar. Tai džiaugiuosi čia sugrįžus, o jums noriu palinkėti geros dienos, kad ir kur bebūtumėt šiuo metu gyvenime, ką beveiktumėt, tai suraskit savyje stiprybės ir pabandykit kažką naujo. Tai ačiū labai, kad žiūrėjote, iki pasimatymo kitame video. Iki.